Darysiu. Tai mes čia šituose rūmuose šiandien daug renginių vyksta ir labai džiugu, kad čia vyksta ir renginiai skirti terminams, kompiuterių terminams ir kitokiems terminams. Ir na, mes šitam grupelė, mes susijęs su informacinėm technologijom, su informatika ir vienas iš projektų, kurį Vilniaus universitetas, matematikos informatikos institutas drauge su didelė žmonių grupe darome, baigiame daryti. Tai yra programų lokalizavimas. Lokalizuotos yra 4 programos, jos dabar testuojamos. Ir padaryti 5 žodynai, tai yra parengti 5 žodynai kompiuterijos terminų, kompiuterijos sintaksis vienetų ar frazių, nes yra enciklopedinis žodynas ir teminis žodynas ir taip pat vertimo atmintis 100 000 frazių ir visa šita, galbūt trumpai galim pasakyti, kad visa šita sudėta į svetainę, kuri vardu tai raštija.lt. Šiuo metu svetainės dar toks rūbas nėra gal patrauklus, nes ten yra kito projekto daromas ir yra viešasis pirkimas, kuriam svetainės dizainas bus padarytas vėliau gražesnis, paieškai įdomesnė, bet šiaip mūsų projekto produktai yra ir dar bus patobulinsiu geresnė paieška, visak bus galima tikrai dabar ieškoti, o ypač rudenį turės pagerėti. Na, nežinau, daugiau klausimų ar pasisakymų dar. Aš gal norėčiau tarti žodelį, kodėl apskritai yra leidžiami labai dideli pinigai tokiems projektams. Šis projektas, jo biudžetas maždaug 3 milijonai litų, yra vienas iš, kad nesumiluočiau, 6 projektų, kurių bendras biudžetas apie 39 milijonus litų. Šių pusę maždaug trupučiuką daugiau suvalgo Vilniaus universitetas. Manau, kad atraminis svarbiausias kertinis dalykas yra toks, kad Lietuvoje lietuvių kalba yra tapatybės šerdis. Ir gal yra susiaurinta šiek tiek požiūris, bet de facto yra taip, kad lietuvis yra tas, kuris visų pirma kalba lietuviškai. Gal tie dalykai po truputėlį keisės, bent jau piliečio sąvoka, žinoma, turėtų būti platesnė. Bet lietuvių kalba yra be galo svarbi. Ir lietuvių kalba, jeigu yra mūsų tapatybės šerdis, jeigu ji yra įrašyta konstitucijoje, mes vis dėlto turėtume rūpintis lietuvių kalba. Kad kalba gyvuotų, ji turi veikti, gyventi įvairiose srityse. Tai viešojo kalbėjimo srityje turi būti valdymo aparate kalbama, rašoma, dokumentai rengiami lietuviškai, teismuose, moksle, žinoma švietime ir dar pridurčiau, kas retai gal yra nurodoma ir finansų apskaitoje. Tai irgi be galo yra svarbi sritis. Teismą paminėjau, ar ne? Ir jeigu lietuvių kalbos kažkur šitoje srityje nėra, nebus, pavyzdžiui, iš mokslo srities lietuvių kalba yra labai dabar stumiama ir aš manau, kad tai yra tik laiko klausimas, kada mokslė lietuvių kalba vaidins tik tai antrą rūšį kažkokį vaidmenį. Ką padarysi, bet, pavyzdžiui, švietimo srityje ji yra būtina. Ir visa šita sritis persmelkia, visur juose yra skaitmeninės technologijos. Ir skaitmeninės technologijos turėtų tapti patogių įrankių visur, visose šitose srityse. Ir šito projekto vienas iš tikslų tai ir padaryti, paimti nelietuvišką programą ir ją lituanizuoti, lokalizuoti. Lokalizuoti yra platesnė sąvoka negu tik lituanizuoti. Čia žmogus psichologija yra labai paprasta. Kaip darbininkas mokosi pjauti mišką ir jam įduoda pirmą kartą huskvarnos pjūklą, jisai visą gyvenimą visiems sakys, kad huskvarna tai yra geriausia. Jeigu jam įduoda makytą, jisai visą laiką sakys, makytą yra geriausia. Taip pat ir su programomis, jeigu mokykloje ar universitete ar kur kitur pradedame su lietuviška programa, mes prie jos priprasime ir mums nereikės, atsiras toks instinktas atmesti nelietuviškas programas ir reikalauti, duokite man lietuvišką produktą. Ir aš manau, kad šito projekto vienas iš svarbiausių tikslų užduočių yra būtent štai šitas.
Man belieka pritarti Audriaus mintims ir Valentinos. Nieko čia daugiau ypatingo ir nepapildysiu. Gal čia tik tai reikia pasakyti, kad dar nacionalinės savivokos, nacionalinio išdidumo reikalas. Atkreipkite dėmesį į programų lokalizavimą tokiuose šalyse kaip Danija, Norvegija, Švedija, kurios žmonių ekonominė galia gal ir stipresnės, bet žmonių teritorijos apimtimi yra panašumai labai didelis su Lietuva. Ir jeigu ten pasižiūrėtumėte, tai net nekyla problemų. Visiems yra lokalizuotos programos ir net kai susiduri pats su tomis programomis, tu į tas šalis nuvažiavęs gali kilti kokių nors keblumų. Lietuvoje, nežinau, ar čia iš piratinės mūsų patirties, ar, kaip Audrius sakė, psichologinės problemos, labai dažnai sakoma, duokit man geriau anglišką programą ir taškas. Ir šita įdinga, šita prasta, šita baisi mintis jį plinta į labai įvairias gyvenimo sritis. Kaip ir minėjo ir mokslo, tai ir studentas jau kartais pareiškia, kad jam lengviau rašyti ir paprasčiau angliškai magistro darbą, o ne lietuvišką ir veržėsi į šitą su disertacijom dabar didelės problemos yra, kokiomis kalbomis turi būti ginamos. Štai galiu pasigirti arba paliūdėti, nežinau, ką čia daryti. Vilniaus universiteto filologijos fakultete iš esmės angliškai buvo apginta turbūt pirmoji lituanistikos disertacija. Tai įdomu, čia paradoksas ar ne paradoksas. Va, tai šitie lituanizavimo arba lokalizavimo darbai turėtų prisidėti prie lituanistikos klaidos ne tik mūsų aplinkinėme gyvenime, o būtent šitame virtualiajame pasaulyje, kuris yra darusi mūsų didelę kasdienybės dalimi. Klausimų sulauksiu, pasakysiu daugiau, konkrečiau. Taip, programos yra keturios, tai, kurios šiame projekte lokalizuotos, tai yra elektroninio portfelio programa Mahara, kaip tik čia šiandien ryte buvo šiek tiek ir pasakyta iš Švietimo mokslo ministerijos, kad elektroninis aplankas arba elektroninis portfelis yra gana svarbus mokytojams, mokyklom ir vyksta yra 10 mokyklų atrinktų, kurie naudoja elektroninį portfelį ir labai džiugu, kad na, ir šita programa yra lokalizuota. Kaip minėjau, dabar yra baigiama testuoti, tai yra kartu, mes jau iš karto parengiam produktą, kuris ir jau realiai mokyklose naudojamas. Kita programa yra ClaroLine, kuri tai yra virtualaus mokymosi programa. Kas žino programą Moodle, tai ClaroLine yra šiek tiek kaip ir analogas, bet jinai yra grakštesnė, šiek tiek lengviau naudojama, taip kad čia yra irgi galimybės naudoti ir mokyklose, ir įvairiose mokymus įstaigose, ir apskritai, kur reikia, ką nešia ir įmonės taip pat vykdo įvairius mokymų kursus, ar kur galima naudoti šitą programą. Dvi programos yra labiau specifinės, skirtos daugiau galbūt netgi ir komerciniams tikslams, tai yra V-Tigeris, kuris yra skirtas, tai yra klientų ryšiai su klientais valdymo sistema, tai yra ir kelios įmonės, jau ir net ne kelios, o keliasdešimt įmonių ir anksčiau šitą sistemą naudojo angliškai, dabar galės turės galimybių, ypač mažos įmonės, jos visos programos beje yra atvirosios, tai yra jos yra nemokamos, tai yra visos įmonės, smulkiosios ypač verslo įmonės gali imti ir naudotis. Na ir paskutinė programa, tai yra tokia skirta buhalterinės apskaitos programa, Turbo Cash, kuri yra labai dabar dar irgi daugiau pritaikoma, nes jinai yra, tai yra pritaikoma Lietuvos poreikiams, nes yra skirtingos lentelės, skirtingos buhalterinės apskaitos, visa šita turi būti papildoma. Šita programa, kaip irgi minėjau, kaip yra netviroji programa, tačiau jeigu ten norima labai gerai ją turėti, labai daug yra vairių buhalterinių lentelių, tai kai kurios jos yra mokamos arba reikia patiems pasidaryti. Tai yra, mes imame tą dalį, kur yra pagrindinė, kur yra nemokama, tai yra lokalizuota ir maždaug ten keliasdešimt įvairių dokumentų, kurie yra sukūriami specialiai, patys pagrindiniai dokumentai, kurie reikalingi Lietuvos finansų ir buhalteriniai apskaitai. Tai yra šitos keturios programos. Na ir penki žodynai, iš jau jos dar kartą galiu paminėti, bet visa tai yra svetainė
svetainėje raštyje.lt. Tai yra žodynas, yra enciklopedinis kompiuterinis žodynas, kuris yra gana didelis, jis yra anksčiau jo pradėtas daryti, dabar jis yra tik peržiūrėtas, papildytas, žinot, kaip būna su kompiuterijos terminais, kad kai kurie numiršta, kai kurie netinkami, tada atsiranda nauji, tai yra visą laiką yra tas toks procesas. Ir enciklopediniam kompiuterinis žodynė yra šiuo metu 4500 straipsnių. Manau, kad pats svarbiausias žodynas tai yra aiškinamasis norminis kompiuterijos terminų žodynas. Tokio žodyno Lietuvoje dar nebuvo, tai yra pirmą kartą kuriamas ir norminis žodynas. Kuo jis išsiskiria iš, sakykime, visų kitų žodynų, tai yra visų pirmiausia griežtos gana taisyklės. Visų pirma, tai yra terminas, o terminas yra pagal, turi būti daiktavardis, reiškia daiktavardis. Visi terminai yra daiktavardžiai, taip pat apibrėžtis turi būti trumpa, tai yra vienas sakinys, na, išskirtiniu atveju ten gali būti du sakiniai, jeigu, sakykime, didžiulis skirtumas tarp enciklopedinio, kur yra aiškinama ir pavyzdžiais, ir iliustracijom, ir visa kita. Taip pat terminologiniam, norminiam žodynė yra aišku, turime susitarti, kad jeigu yra, tai yra tai ir pasako, kad norminis žodynas, reiškia, jeigu yra sinonimai, sinonimai yra tik išskirtinu atveju vienas, kit trečias, bet neturi būti daug sinonimų. Taip pat šitam norminėm aiškinamajam žodynė yra ir neteiktini terminai, na, pavyzdžiui, kaip ir kad ir printeris, tai yra nurodoma, kad tai yra neteiktinas terminas ir turi būti vartojamas spausdintuvas. Na ir kiti du žodynai yra mažesni, tai yra vienas yra frazynas, frazynė įsipareigojom ten padaryti 400 frazių, bet dabar yra padaryta apie 1500 frazių. Na, aš manyčiau, labai yra aktualus programų lokalizuotojams, tai yra bandome sutarti dėl tokių frazių, kurie būtų kaip kelio ženklai, kad kai važiuoji, na, matai ženklą ir žinai, kad čia yra tas, čia yra tas, tai yra ir verčiam programas yra kai kur, kad įrašyti failą, na ir viskas, nesvarbu, kaip ten angliškai yra pavadinta, bet lietuviškai mes susitarėm, kad tai yra įrašyti failą. Nežinot, anglų kalba tai yra daug dialektų ir, pavyzdžiui, australų, ką tik australija kalbėjo čia kitam renginį, australų anglų kalba, britų anglų kalba ir amerikiečių anglų kalba yra gana skirtingos yra ir dėl to tose programos įvairuoja, bet mes lietuvių kalbą turime normę ir galime įvardinti, na, tam tikromis frazėmis. Ir tai, aišku, palengvinantis darbas lokalizuotojams vertėjams. Jeigu kalbam apie žodynus ir terminus, tai noriu kaip tokią repliką ar pastebėjimą. Štai prieš valandą paskaitė pranešimą didžiausios Lietuvos Sinergijom vertimų firmos direktorius Mindaugas Kazlauskas ir taip kažkaip spontaniškai, man regis, sukūrė terminą, kuris yra visiškai neblogas. Prašydamas kalbininkų, kad jie neleistų popierinių žodynų, nes vertėjams beveik neverta su jais dirbti, jis juos pavadino lėtieji žodynai. Tai gal mums reikėtų tada sakyti ne kompiuteriniai žodynai, Antanai, o spartieji žodynai. Būtų toks rinkodarai tinkamesnis pavadinimas. Vat profesorė Valentina sukūrė savo projekte 5 sparčiuosius žodynus. Daug patraukliau skamba, ne kažkiek kompiuteriniai. Spartieji žodynai panašiai kaip fast food. Taip, pritariu, čia gera mintis. Nes iš tikrųjų su žodynais, jeigu kalbame, ir irgi tokia gal čia yra kartų susidūrimo arba keitimosi problema, kai bandoma tuos tekstus, kurie iš tikrųjų turi būti parankiniai, kasdieniniai, spausdinti popierinius, kirsti mišką ir visais kitais niekais užsiimti. Mano galva, tai yra praeitis. Dabar žmogus, kuris rimtai dirba su tokiais tekstais, tai žodynai, žinynai, enciklopedijos ir panašiai, jis turi turėti ekrane. Ir ekrane yra ir paieškos kitos, ir galimybės visiškai kitos, ir kokybė visiškai darbo kita. Todėl taip, elektronika, matyt, žodynų yra ateitis. Na ir turi būti jie visą laiką patogų. Klausimas, dar norėjau pridurti čia ir, kad jie turi būti patogus, nes žiūrėkime į mūsų jaunimą, kaip jie. Jeigu nešiojasi mobiliuose mažuose renginiuose, reikia žodelį iš karto išsiverčia. Ir dar aš manyčiau, bus dar kitas... Mano. Dar ateitis toliau, kad mums užteks tik tai maždaug šnektelti ir mes gaunam vertimą. Ten aš pamiršau bėgdama išjungti savo. Reikia nubėgti, gal paimti. Aš buvau išjungusi savo.
Taip, prašau, maestro, turite klausimą, ar ne? Palauk, tai esi valdys. Vytautas Juozapaitis, Seimo narys. Iš ties labai naudinga ir tikrai prasminga veikla ir tema, ir labai džiaugiuosi, kad vyksta būtent Seimo rūmose toks disputas, konferencija. Aš tik noriu paklausti tos keturios programos, kurias jūs išvardinot, kurio aš dabar nepasakysiu mintinai, nes jos nėra lietuviškai išverstos, ar tai, tai yra programų autoriai yra nelietuviai, ta prasme, ne? Todėl jos yra adaptuotos, kitaip sakant, lokalizuota ar adaptuota, turbūt čia šiuo atveju yra na, panašus tas, tai yra sinonimai turbūt. O kas yra daroma link paieškos, na, sakysim, jeigu kažko mes ieškome, ar ne, jūs sakote, įsijungite svetainę raštyje.lt ir rasite ten visą, ką jūs norite rasti. Aš įtariu, kad surinkęs raštyje, aš tikrai nieko nerasiu, reikia surinkti rastyje. Ar jau yra su dekritiniais ženklais? Tai labai džiaugiuosi. Jau seniai yra, tai yra dėl raštyje.lt tikrai galite ir buvo ir konkursas keltas gražiausių pavadinimų, svetainių pavadinimų. Labai daug yra net keletą šimtų ar daugiau yra užregistruotų su lietuviškom visais dekritiniais ženklais. Taip dėl šito tai čia nėra. O sakykime, dėl programų, kur jūs sakote ten Mahara, tarkim, pavadėmis, tai yra, mes negalim vardų išversti, tai yra Mahara, tai yra elektroninio portfelio programa, bet pavadinimas, na, kaip ir Coca-Cola neverčiam, ar kaip prekė ženklas, tai yra pačios programos pavadinimo neverčiame. Dėl tų ženklų patikslinti, norėčiau apibendrinti, galima pasakyti taip, galimybė šiandien yra naudojimuose poreikis arba supratimas, kad reikia naudotis, va čia ir kelia abejonių. Gal aš patikslinčiau, galbūt paviešinimo apie tokias galimybės taip pat trūksta, nes tai, ką aš išgirdu dabar, na, tai tiesiog nėra mano darbo stalo ir turėtų būti priminimas, galbūt kompiuterizuotai. Viešinimo klausimai čia iš tikrųjų svarbus, bet tokia prisiminiau istorija visai neseną. Šitas dalykas buvo paviešintas universitete ir atsiliepimai buvo nuo labai pozityvių iki pykčio proveržių, kam čia iš viso to reikia. Suprantat? Na, tai kiekviena naujoje skinasi kelią labai sunkiai. Aš dar noriu paklausti labai konkretaus ir galbūt jums netikėto klausimo, nors tikrai matau, kad jūs nenustebinsi nieko. Ar yra kas nors daroma tą linkme muzikos terminijos žodinė? Nes nepaslaptis, kad ne tik normalų žmonės rašo žodžius lietuviškai, bet ir kuria muziką, rašo tekstus ir kas be ko naudoja terminiją, kuri toli gražu nėra lietuvių kalbos atspindys. Ir ar yra iniciatyva keisti muzikinį žodyną į lietuvių kalbą, kas turbūt būtų tikrai labai priimta ir sutikta priešiškai bent jau pirminėme etape. Jūs čia palėtėte labai kelias svarbias problemas. Pirma, su muzika susijusi elektroninė industrija, kiek man teko pamatyti iš šalies, aš pat su muzika nesu susijęs, yra labai specifinė ir gana siaura niša. Ir todėl mes konkrečiais šitais muzikos elektroninimo reiškiniais, aišku, nepasidalinsime. Bet čia yra ir bendresnių problemų, kurios yra labai aiškios. Pirmas klausimas, kas yra kompiuterio terminija? Kai mes pradedam mąstyti apie kompiuterio terminiją, kaip po tokią, paaiškėja, kad ji pirmiausia susideda iš, jeigu mes biuro programą darome, tai ten yra popierius, lapas, rašalas, garnitūra, šriftas, kolontitulas, atkreipkite dėmesį, nelietuviški visi žodžiai. Kas, ar tai kompiuterių terminija? Ne, tai yra tos ryties, kuri veržiasi į elektroniką terminiją, plus įrašyti failas, nu, dar keletas tų bendrųjų kompiuterinių dalykų, bet didžioji dalis tai ne. Imkim kitas rytį, piešimo programėlė, tai ir drobė bus, tai ir spalva bus, tai ir atspalvis, mano galva su muzikos programėlėmis lygiai tas pats. Į kompiuteriją atkeliauja visa terminija, kokia iš esmės ji buvo. Dabar klausimas yra tik kitas. Kiek to persikėlimo metu reikia keisti tą terminiją? Aš manau, kad muzikos terminija,
moderato, falcetas, kokiu ten dar tų terminų yra. Jūs geriau žinote. Nu, itališka, nieko mes ten nepakeisime. Ir ar reikia keisti? Va, mano galva, pirmiausia, jeigu yra rimti ir geri žodynai parašyti, ir muzikai tarpusavyje susišneka, reikia tą tradiciją išlaikyti. Nes jeigu kompiuteriuose viena terminija bus, o popieriniuose vadovėliuose kitokia terminija, manau, per didelė praraja. Kad vienas kitas dalykas pasikeis, taip iš tikrųjų, nu, va, paminėtas iš spaustuvės vėl dalykų printeris. Prieš 20 metų aš savo studentų klausiu, kiek iš jūsų vartoja žodį printeris, kiek spausdintuvas. 80% pakėlė printeris, 20% spausdintuvas. Dabar paklausiau šimet, 80% spausdintuvas, 20% printeris. Tai aš manau, su muzikos terminija lygiai tas pats, kaip ir akademijoje. Dalį, manau, tų visų Allegro andante ir kitų, nei jūs pakeisite, nei jūs turite keisti. O ten, kur atrodo, kur galima pakeisti, perkelimas į kompiuteriją, galimas, visiškai įmanomas. Ir reikia stebėti, kaip reaguos iš esmės muzikinė visuomenė. Toks mano atsakymas. Sykį jau įvyko diskusija, tai gal dėl terminijos itališkos Lietuvoje vartojimas bėgės abejonės, mes na, laikomės tokios tradicijos, taip, bet prisiminus kitas didžiasias valstybės, sakysim, vokiečius, netgi Rusijoje didžia dalimi muzikinio to rašto yra rašoma būtent tą jų valstybinę kalbą. Ir jeigu mes turime na, spausdintus klavyrus vokiškus, ten itališkų terminų nelabai randame. Tai čia galbūt yra jau susitarimo klausimas, bet kita vertus turbūt taip, čia turėtų būti aprobuota taip pat ir lietuvių kalbos, turbūt specialistų. Na, čia ir tradicijų klausimas, bet vis dėlto aš gal nenorėčiau taip visai muzikinės tos kompiuterinės problemos susiaurinti iki tokio rato, kad na, yra čia labai specifinė ir niekas ją nesinaudoja. Galbūt todėl ir nesinaudoja, kad yra labai susiaurinta, nes dabar netgi yra jau ir kursai specialūs. Kompozitorius ruošiant, ar ne, aš kalbu apie tas jau kompiuterinės aš programas. Aš gal truputį utriravau, nes iš tikrųjų mes matome Apple produkciją, kur iš tikrųjų muzikinė dedamoji yra labai stipri ir didžiulė, ir muzikos instrumentai visi yra, ir muzikos stiliai visi išvardinti, ir visi šitie, kur dabar, nu, aš nepasakysim su tų itališkų terminų, viskas yra. Ir jie yra masiškai prieinami jau žmonėms. Bet tada jau kyla kitas ir daug platesnis klausimas. Žiūrėkite, kas nutinka. Tai, ką mes čia lokalizavome, turbūt yra nekokios labai didelės ir labai populiarios programos. Nekomercinės labai programos. Bet žiūrėkite, komercinės programos. Microsoftas, Adobe'as, tarkime, ir šitas Apple'ai, kaip jau tu, Macintosh'ai Apple'ai. Va, juk čia yra super galingos firmos, kurios kaip nuspręs, taip ir bus. Čia ne mūsų valia. Microsoft'ą sugalvojo išvertė ir puikiai turim visas tas biuro programas ir panašiai. Apple'as nieko nevertė. Klausimas čia ne ten tų kelių milijonų, kurias galėtume išlupti ir išversti. Klausimas yra pačios gamintojos, ar ji nori versti ir kaip padaryti, kad ji panorėtų. Ir čia klausimas valstybės valdymo žmonėms. Kokius dividendus arba kokias mokestinės nuolaidas gavo Microsoft'as dėl to, kad išvertė į lietuvių kalbą, o Apple'as negavo. Va čia reikia šitą prasme kalbėti. Ir jeigu Apple'as turi labai stiprią muzikinę dedamąją ten tą, tai jeigu mes įtikintume jį išversti į lietuvių kalbą, o čia yra mūsų įtikinimo reikalas, nes į danų kalbą yra išversta, į norvegų yra, į tarkim suomių yra, aš kalbu apie sulyginamo dydžio tautas. Va tai tada reikia rūpintis, kad jie tai padarytų. Kaip čia jau ne paprastų žmonelių reikalas.